skaitytojas pasiges svaresnio rašinio apie tėvynėje siaučiantį raudonąjį terorą. Bet manau, kad belaukiant panašaus veikalo iš autoriaus lengvai valdančio plunksną, bus naudinga susipažinti ir su mano užfiksuotomis pavergtos Lietuvos gyvenimo įvykių nuotrupomis. Prisiminimuose pateiktų įvykių mozaika, būdama tapatinga visiems Lietuvos kampeliams, padės skaitytojams pažinti tėvynėje aprašomo laikotarpio gyvenimą ir jį atskirti nuo užsienyje mėgstamo jo vaizdavimo klaidingomis spalvomis. Kol mano pateiktus faktus bus galima tikrinti jų vykimo vietoj, jau didelį aprašymį įvestų veikėjų dauguma bus išskirti iš gyvenimo. Ši realybė itin vertė mane, naudojantis iš krašto atsineštomis užrašų nuotrupomis, šiuos prisiminimus užfiksuoti ateities kartoms. Ketvirtų metų. Jo, ketvirtų irgi. Jo. Čia įdomu tai, kad reiškia, išleido čia 90 tūkstančių tiražų. Reiškia, šitą reikia, visi turėjo beveik. Bet aš kaip randu, nuperku dar tą knygą. Šitą irgi, čia tų metų. Ne, ten, čia 50 metų pasirimas. Jo, šitą irgi. Būdavo jų atsiranda visokiose turgeliuose Vilniuje ir ką, bet jau dabar jau retenybė. Keturime mes ją išverstą reiškia, į anglų, švedų, į vokiečių ir ukrainiečių. Devyniasdešimtais metais teta man padovanojo Juozo Daumanto Lukšos knygą Partizanai, kuri tada buvo pirmą kartą išleista Lietuvoje. Ir žinoma, iki to mes buvom girdėję pasakojimų, legendų apie miško brolius iš savo protėvių, iš draugų pasakojimų, ką jie girdėjo savo kaimuose. Bet tai buvo tarsi atskiros istorijos. Atskiri pasipriešinimo židiniai ar atskiri okupantų užpuolimai ar išvadavimai suimtų žmonių. Bet iš tiesų perskaičiu šitą knygą, jinai apstulbino tuo, kad mes pamatėm mastą, mes pamatėm visą kariuomenę miškų. Tai yra virš 20 tūkstančių pajėgos, kurios turėjo savo vadą, kurios turėjo visą subordinacijos grandį, kurios turėjo laipsnių sistemą, kurios turėjo rengimo centrus miškuose. Ir įdomios detalės, kad būtent baigus tą rengimo centrą, egzaminas buvo ne mokomasis, o kovinis. Jie darydavo kovinę operaciją dažnai po to. Tai didesnės patirties tiesiog negalima įsivaizduoti, kaip įgyti kariui. Ir iš tikrųjų ta sistema buvo labai gerai sustyguota, kiek tai buvo įmanoma padaryti jiem laikam, nuo žvalgybos duomenų surinkimo iki operacijų, iki logistinio aprūpinimo, iki motyvacinės bazės visos, ant kuo rėmėsi kovotojai. Ir tai nepaprastai įkvėpė. Čia žinomiausia Juozo Lukšos nuotrauka, būtent dažniausia publikuojama įvairiuose leidiniuose. Dar viena kombinacija, kuri man ir po šiai dienai neaišku, kam jinai buvo. Šitoj va nuotraukoje yra falsifikacija viena. Tai yra įklijuoti veidai. Juozas Lukša taip, bet šalia jo kiti yra veidai, kažkokių saugumo darbuotojų.
Kodėl jie buvo padaryti, mes ir po šiai dienai. Kažkokia kaip kombinacija, akcijai, provokacija, bet kam? Infiltruoja turbūt, kad desantininkai tęsia žygį. Bet esmė tame, kad jis nebuvo niekur kaip ir panaudota praktiškai. Jinai yra. Bet aš pasakysiu, kad net pirmose yra leidiniuose, dar 91 metų, ta nuotrauka pateikta kaip originalas. Tai reiškia, dar netgi žmonės, kaip čia pasakyti, ta nuotrauka reiškia ne į saugumę gulėjo, bet dar ir tarp žmonių kažkiek buvo paskleista. M. spalį nusileidus Lukšos desantui ir partizanams desantininkams susitikus su Tauro apygardos vadovybė, buvo padarytos keletos nuotraukos. Susitikimo proga, sakant, įamžinti momentą. Ir viena iš jų, ar net kelios iš jų, pateko į KGB rankas. Ką KGB padarė? KGB padarė fotomontažinę klastotę. Tai yra vietoj partizanų desantininkų veidų, vietoj širbio ir vietoj trumpio veidų įdėjo MGB darbuotojų veidus. Vienas iš jų yra puikiai žinomas, tai yra Juozas Rudžionis, partizaninės slapyvardė Čemberlenas, bet taip pat yra žinoma, kad Rudžionis buvo MGB agentas smogikas. Jeigu iš jo nuotraukoje labai aiškiai galime įvardinti Juozą Rudžionį, tai antras asmuo kol kas dar nėra nustatytas, bet ateityje manau, kad paaiškės ir jo tapatybė. Turime grupą agentov ekipirovanąją formą nacionalistov, tai yra Sokolovas ir tai yra Rudžionis. Ir mes matome aiškę Rudžionio fizionomiją ir vėlgi matome aiškę tą pačią fizionomiją. Aišku, jis buvo nufotografuota kitų rakursų, tai nereiškia, kad iškirpta iš čia ir įdėta į čia, bet tapatybė nekelia jokių abejonių. Viena iš versijų yra ta, kad MGB tą fotomontažinę klastotę darė tam, kad MGB agentą infiltruoti į Tauro apygardos partizanų gretas. Ir šitą nuotrauką būtų pateikta kaip tam tikras įrodantis dokumentas. Kita versija yra ta, kad MGB norėjo diskredituoti Lukšą. Įsivaizduokite, jeigu šitą nuotrauką, kur yra Juozas Lukša, kartu nusifotografavę su MGB agentų Rudžionių, būtų pateikta, tarkim, prisikėlimo apygardos partizanams, kurioje Rudžionis jau buvo iššifruotas. Ir negana to, partizanų karo lauko teismas buvo paskelbęs Rudžionį mirties bausmę. Tai tam tikroje Lietuvos dalyje, tam tikrose partizanų daliniuose tikrai būtų įvesta labai ženkli abejonė dėl Lukšos patikimumo. Iš kur tos nuotraukos atsirado mūsų muziejaus rinkiniuose. Tai medžiaga rasta šitame pastate, buvusiame KGB. Šito albumu koks buvo tikslas rengimas? Vienas tai kaip mokomoji medžiaga, ir antras, jų ėjo spaudos leidiniai su grifu visiškai slaptai, tai Zborniai KGB, testiniai leidiniai, periodiniai leidiniai, kuriame visos sąjungos KGBistai dalinosi savo patirtimi. Ir jam reikėjo irgi iliustracijų šitiems leidiniams. Tai ši medžiaga buvo panaudojama, tai mes labai irgi džiaugiamės, kad tie albumai dalis yra išlikusių, bet pavyzdžiui vienas iš šitų albumų, kuris vadinasi apie likvidavimą ginkluoto pasipriešinimo pogrindžio Lietuvoje, tai jis, pavyzdžiui, rašoma yra iš 6 tomų. Tai 6 tomus turime, bet pavyzdžiui vienas tomas yra kažkur dingęs, gal buvo į Rusiją išvežta. Bet labai gerai, kad nors išlikę kažkokiu būdu šitam pastate rastos juodai baltos kopijos. Skamba šiek tiek paradoksaliai, tačiau dalis partizanų dokumentų buvo išsaugoti paties saugumo, pačių sovietinių represinių struktūrų. Dokumentas ir gana reikšmingas, kuriame mes sutinkame Juozą Albiną Lukšą. Tai yra 1941 metais jam iškelta baudžiamoji byla.
Būdamas studentu, jisai dalyvavo antisovietinėje veikloje ir 1941 metų Birželio 6 įkalintas Kauno kalėjime, tuomečiame LSSR NKVD kalėjime numeris 1. Juozas Lukša 41 metų pavasarį vis dėlto buvo tas žmogus, labai jaunas, pabrėšiu, žmogus, kuris surado tokius pat jaunus savo bendrakursius iš tos pačios aukštosios mokyklos, kurie įsijungė į pasipriešinimo judėjimą. Matėsi, kad ir studentų veikla pirmiausia buvo orientuota į kaimo žmogų, tai jie ir platino pirmosius atsišaukimus būtent tose vietose, kur ir gyveno Juozas Lukša. Čia, kas iš tokių įdomesnių dokumentų mes va, matome, jo piršto antspaudai, jo tardymo protokolai, per kratą paimtų jo asmeninių daiktų sąrašas. Jam buvo pateikti kaltinimai už kontrrevoliucinę veiklą. Galima svarstyti, kas galėjo jo laukti, bet tai būtų arba ilgi metai gulago lagerių, arba net ir aukščiausia bausmė. Antrojo pasaulinio karo veiksmai Lietuvos teritorijoje lėmė tai, kad Lukša buvo išlaisvintas iš kalėjimo. Tos kelios savaitės suėmime, kur kiekvienas parodė save ir savo, na, sakyčiau, savybės ir vertybės. Tai Juozas Lukša dar atrodė lyg ir neišsiskyrė iš kitų, bet tada užsimezgęs tas kontaktas, jisai niekur nedingo. Ir tiesą sakant, tik žinant tą ryšį 41 metų, tuos pirmus rezistencinius kontaktus, galima suprasti daug įvykių, kurie įvyko 46 metais. Buvo visiškai aišku, kad daugiau jau nebegalėsiu rodytis legaliame gyvenime. Todėl turėjau tikslą kuo skubiau saugiai pasiekti geležinio vilko rinktinės štabą ir toliau dirbti kartu su partizanais, savo neliečiamumą užtikrinant ginklais. Atšventę kalėdas, tuoj abu su broliu Stepu pradėjom ruoštis partizano gyvenimui. Iš įvairių vietų susirinkom tinkamą aprangą, pasirūpinom šaudmenis. Viską galutinai sutvarkę išmetėm burtus, kam kuris šautuvas turi priklausyti. Stepui kliuvo gražesnis, o man su geresniu vamzdžiu ir šovinio lizdu. Ginčijomės, kuris iš jų bus mudviem ištikimesnis. Pirmas dalykas, kuris apskritai yra svarbus, kalbant apie rezistenciją ir apie pasipriešinimą, kad didžioji dalis pradžioje žmonių, kurie pasiėmė netgi nešaunamą į ginklą, tiesiog nusikabino kepurę, užsidėjo batus ir išėjo į mišką, jie gyveno iš esmės tą tokią labai trumpalaikę euforiją. Tai tas jausmas, kad aš turiu prisidėti, visa tauta kovoja ir aš turiu būti, aš esu jos dalis. Bet didžioji dalis tų žmonių, aš sakyčiau, jaunų žmonių, turbūt 9 iš 10 net negalvojo apie tai, kas bus toliau negu 2-3 mėnesiai. Iš esmės buvo galvojama, na štai čia truputį vasaros pabaiga, nu, ruduo vėliausiai ir jau mes būsim čia vėl nepriklausomi, dar ant bulvekasio kaip tik suspėsiu namo. Tai be abejo, kad apie tą etapą matyt nėra ko ir kalbėti apie pasiryžimą arba tą tokį vidinį apsisprendimą, kad na, viskas, man kelio atgal nėra. Nes iš tiesų tie žmonės galvojo, kad kaip tik kelias atgal yra ir jis tikrai yra, jis yra nu, beveik garantuotas. Kai mes kalbam apie jau tuos vėlesnius etapus, ypatingai apie tą tokį jau sunkų periodą, kai turbūt didžioji dalis miško brolių suprato, kad pabaiga. Pabaiga ta prasme, kad neateis amerikiečiai. Pabaiga ta prasme, kad niekas daugiau be jų nekovos už Lietuvą. Kai mes kalbam apie apsisprendimą, mes jau kalbame iš tikrųjų apie labai sąmoningą suvokimą, kad aš turbūt su savo gyvybe labai greitai atsisveikinsiu. Mamos skruostais riedėjo ašaros. Priejo prie jos abu priklopėm, laukdami palaiminimo. Ištiesusi savo rankas į palenktas galvas, jį tyliai laimino mudviejų pasirinktą kelią, kurį mums nurodė gili tėvynės meilė, priešinimasis prieš elementariausių žmogaus teisių sunaikinimą, prie žmogaus protų neapriepiama 20-ojo amžiaus vergyje.
Viešpats Dievas te saugo jų dviejų žingsnius. Buvo vieninteliai ir paskutiniai mamos žodžiai. Esam Šilavote, būtent prie paminklo Tauro apygardos geležinio vilko partizanams. Šilavotas, jo apylinkės buvo tikrai gausi partizano organizacija, geležinio vilko rinktinė, pradėjusi savo veiklą 1945 metais. Ir reikia pasakyti, jog pirmas junginys, kuriame pradėjo partizanauti Juozas Lukša, tai ir buvo geležinio vilko rinktinė. Tai jisai buvo paskirtas ir šios rinktinės spaudos ir propagandos skyriaus viršininko. Ir aišku, jo pagrindinis darbas buvo ruošti partizanų spaudą. Konkrečiai tai yra šitos rinktinės, o vėliau yra apygardos spauda. Taip Laisvės žvalgas, kovos keliu, nes kovojimas ne tik ginklų, bet ir tokia būti spaudos priemonėmis, tai irgi buvo labai svarbus ir kuo toliau, tuo jis užėmė svarbesnę vietą partizaninėme judėjime. Priartėję prie Šilavoto lygi kelių šimtų metrų nuo NKGB būstinės, užėmėme patogias pozicijas. Buvom nutarę iššauti po 50 šovinių, o paskui pelės cipimais palaikant ryšį trauktis. Įsidėstė vienas nuo kito maždaug 80 metrų atstume, giliame griovyje laukiame kardo komandos. Ugnis pasigirdo po kelių minučių nekantraus laukimo. Trys pusautomačiai spjaudė be jokių kliučių. Kas trečia kulka buvo šviečianti ir ženklino šaudimo tikslumą. Serijas pertraukdavo tik keičiant apkabas. Iš būstinės tojau atsiliepė sargybinio automatai. Jiems pradėjo talkinti languose įmūryti rusų maksimai. Mūsų tai nebaugino. Kulkosvaidžių serijos išpuoštos įvairias spalvėmis šviečiančiomis kulkomis skriejo 5 metrų viršų mūsų galvų, pasiekdamos taikinius kažkur Švenčiaviškio miškelėje. Neilgai trukus visa apylinkė virto tikru frontu. Bendro demokratinio pasipriešinimo sąjūdžio įsteigimo aktas, čia turimas omenytas aktas, kuriame buvo bandoma sukurti bendro demokratinį pasipriešinimą kontroliuojamą saugumą, ir čia yra būtent Juozo Markulio bandymai surinkti visą pogrindžio vadovybę į vieną kažkokį suvažiavimą ir likviduoti vienu smūgiu. Ir čia personažas, apie kurį čia galima vėlgi, čia tikrai vienas iš ryškiausių lietuvių antisovietinio pasipriešinimo antiherojų. Juozas Lukša yra vienas tų, kuris, ko gero, vienas pagrindinių Juozo Albino Markulio demaskuotojų. Ir demaskavo jis jį, na, kaip grinai iš tokių, tiesiog intuityviai netgi daugiau, negu turėdamas kažkokių realių įrodymų. Intuityviai jisai galbūt galėjo ką nors nujausti ir tą ir savo knygoje aprašinėjo apie 46 metus rudenį, kalėdas, kas ten vyko su susitikus su Juozu Markuliu ir jo kompanija. Intuityviai galėjo jausti, bet žinojimo tokio neturėjo. Ir vat būtent iš 41 metų žmonės, tas Bražiukas, padėjo toj situacijoje jam suprasti, kad vis dėlto išdavystė yra pačios organizacijos viduje. Ir ne tik pačioje organizacijoje, bet jos viršuje. Ne tik viršuje, bet vienas iš iniciatorių tos organizacijos, Juozas Markulis, ir yra tas žmogus, kuris dirba visiškai ne su rezistencija, o dirba su MGB, dirba su sovietiniam saugumui, yra jų agentas. Partizanų operacija pereinant į vakarus, ji turėjo savyje vis dėlto labai svarbų elementą. Jie norėjo tiesiog fiziškai pernešti archyvus, tuos, kuriuos patys ir sukūrė apie terorą, teroro aukų sąrašus, nuotraukas. Tai yra ta realia medžiaga, kuri parodytų, kas iš tikrųjų vyksta Lietuvoje. Taigi, kalbant apie Juozo Lukšos ir jo bendražygių geležinės uždangos kirtimą, tai yra prasiveržimą per Sovietų Sąjungos sieną, reikia paminėti, kad
tie žygiai buvo fotodokumentuoti. Tai yra, mes turime nuotraukas, kuriuose Juozas Lukša su bendražygiais yra įamžintos tose nuotraukose. Ir vėlgi klausimas, kaip tos nuotraukos mus pasiekė. Mes turime štai tokį, taip vadinamą Adolfo Ramanausko Vanago sukomplektuotą albumą su tomis nuotraukomis. Ir žinome, kad pagal įrašą, kuris yra šio albumo paskutiniame puslapyje, mes žinome, kad šias nuotraukas Adolfui Ramanauskui Vanagui padovanojo Tauro apygardos Vytauto rinktinės vadas Vytautas Gavienas Vampyras. Ant daugelio nuotraukų netgi yra parašyta foto vampyras. Ir 50 metais, 50 metų rudenį, Adolfas Ramanauskas Vanagas jas visas sudėjo į albumą, kuris pasiekė ir mūsų dienas ir dabar yra okupacijų ir laisvės kovų muziejaus fonduose. Ir šiuose nuotraukose mes matome vaizdus iš tų dviejų žygių. Iš 47 metų žygio į Lenkiją ir taip pat 47 metų pačios pabaigos žygio į irgi į Lenkiją ir paskui į Vakarų Europą. Tai reiškia, kad Juozas Lukša su bendražygiais turėjo fotoaparatą, jie žygio metu padarė keletą nuotraukų ir 47 pirmojo žygio metu jie grįžo jau birželio mėnesį buvo Lietuvoje ir jie tikėtina prasinešė negatyvus. Negatyvai buvo išryškinti ir padarytos nuotraukos. Kiek kitokia yra antro žygio į vakarus nuotraukų istorija. Yra žinoma, kad tame žygyje jie taip pat turėjo fotoaparatą, jie taip pat nešėsi fotomedžiagas ir fotografavo pakeliui į vakarus. Ir tos nuotraukos didžioji dalis liko vakaruose, mes nežinome, ar liko ir negatyvai, ir nuotraukos, bet didžioji dalis nuotraukų atsidūrė būtent Jungtinėse Amerikos valstijose. Nors žiūrėdami šį albumą mes matome, ką mes matome vieną nuotrauką, tai yra būtent šitai, jinai labai neaiškiai išlikusi, bet mes ją identifikuojame kaip antro žygio metu darytą nuotrauką. Reiškia, kad partizanai išryškinę juostelę vakaruose, parsinešė ir nuotraukas. Juos liko ne tik vakaruose, bet dalis nuotraukų buvo parsinešta ir atgal į Lietuvą. Pasienio bokštas, turbūt nuo sovieto laikų. Ir matosi visą Lenkiją. Jau ne pirmi metai, kai stengiuosi atkartoti su bendraminčiais pačius įdomiausius, reikšmingiausius Lietuvos partizanų žygius. Na ir kadangi šiemet sukako 100 metų Juozui Daumantui Lukšai, mes sugalvojame atkartoti vieną iš įdomesnių jo žygių, kirtimą geležinės uždangos, bet ne iš Lietuvos į Lenkiją, o atvirkščiai iš Lenkijos į Lietuvą. Žygį pradėjome Suvalkose, temstant, žygiavome naktį. Kaip buvo Lenkijoje, jo atsiminimuose ir istorijoje nėra per daug žinoma, bet būtent ta pati atkarpa, kirtimas geležinės uždangos ties Šešupę į Lietuvą yra kuo puikiausiai ir nuosekliai aprašyta Lukšos atsiminimuose. Tai buvo labai sudėtingas žygis, kadangi reikėjo ne taip kaip dabar gali laisvai kirsti sieną ir nieks jos nesaugo. Tuo metu jie saugojo sovietų pasieniečiai, buvo užkardos, buvo minų laukai. Prasiveržimas vyko su mūšiu. Tuo metu Daumantas Lukša kartu su savo bendražygiais vos nepapuolė į apsupties žiedą, bet sėkmingai pavyko prasiveržti. Na ir tokiu būdu toliau jisai keliavo pagal jo atsiminimus maždaug apie 20 km per šiuo kraštu. Jisai atkeliavo iki greičiausiai šios vietos, kur buvo Tauro apygardos bunkeris vadovybės, kuris vadinosi Baltieji rūmai. Jei atvirai kalbėti tai, ką mes dabar darome, tai daugiau yra sportinis išgyvenimo žygis, toli gražu, kuris sunku palyginti su to laikmečio Lietuvos laisvės kovų dalyvių partizanų žygiais, kadangi niekas tau už nugaros nesivėja su ginklais, tu gali žygiuoti ir dieną. Tuo metu tai buvo faktiškai neįmanoma. Tai dabar, ką mes darome, tai daugiau yra tokia lengva istorinė rekonstrukcija. Be abejo, mes savais praudžiame į laiko ašį, norime pasiekti kuo greičiau, keliaujame be palapinės, su maistu tiek, kiek turime.
Ir kaip pagalvoji, kaip tais laikais mūsų vyrams reikėjo keliauti ir atlikti tuos žygius, misijas, supranti, iš kokio plieno turėjo būti tie žmonės, kokios drąsos, kokios valios. Tai dabar mes turime šiuolaikinės technologijas, GPS ryšį, esam kuo puikiausiai ekipuoti. Žinom, kad visuomet bet kur 10 km spindulį gausi maisto, gali bet kur susikurti laužą, pasišildyti gerą maistą, įsivirti kavos ir arbatos, bet tais laikais buvo visai kitaip. Tai mūsų tos rekonstrukcijos toli gražu nėra partizaninio žygio išgyvenimai, bet leidžia bent lašelį prisiliesti prie to sunkaus laikotarpio, pabandyti suvokti, kaip buvo sudėtinga, sunku mūsų partizanam. Žmonės buvo tikrai iš plieno, jie buvo nepaprastai tvirti, jie buvo idealistai, tikri kariai, kurie kovojo už Lietuvos laisvę. Didžiulė pagarba jiems. Apie Lukšos Daumanto tą žygį, bet prieš indamasis šito projektavimo detaliau susipažinau su jų žygio peripetijomis ir esmė buvo pavaizduoti jo kirtimą geležinės uždangos. Tai yra, nu, de facto, tai šitame paminkle vizualiai faktiškai ir yra perfrazuota ta esmė, kad jisai kirto geležinę uždangą. Ir panaudojau vat tą fotonuotrauką, kuri tokia ganėtinai dažnai visur publikuojama ir Lukšas Daumanta jis yra labai gerai atpažįstamas iš tos nuotraukos. Tai net ir jo siluetas yra gerai suvokiamas, kad tai ne kažkas kitas, o tai yra Lukša Daumantas. Ir būtent tą siluetą panaudojau metalo plokštėje, tokia keurymė darant. Kuri būtent ir vaizduoja tai, kad jisai kiaurai perėjo geležinę uždangą. Ir aišku, tas lietuviškas riedulys simbolizuoja tą jo tvirtybę, mūsų partizano jėga. Už partizaną Juozą Lukšą ir jo bendražygius. Ginklą. Uždari. Sik. O. Lip. Prieėjus pasižiūrėti, tai sakykime, čia yra originalus pasas, kurį išdavė jam būnant vakaruose. Zona, Balutis, Lietuvos atstovas iš Londone, žinojo. Tai va su ta garsiaja nuotrauka. Ta garsiaja nuotrauka. Tai, žinokite, nemažiau vertingas yra ir pačio Juozo albumas, kuris, reiškia, buvo paliktas, reiškia, jam iškrendant ir kuris paskui, reiškia, buvo Nijolės atgabentas į Lietuvą ir Antano šeimai. Tai netgi surašyta yra, kas, reiškia, kad identifikuoti, sakysim, reiškia, bet žmonės. Bet kas įdomu, jau matosi, kad karpimas jau ne sovietinis, bet originalus. Jo, vokiškas, ta prasme. Taip, jo, sakykime. Giljotina jau matosi, kad vakarietiška. Jo, tai vat pradeda, reiškia, savo albumą nuo Motulis nuotraukos, reiškia, tada Nijolė kaip antra vertybė. Va, čia Jonas Pajau, jis jau buvęs geras bičiulis. Čia yra sesuo Vida su vyru Vaitekūnu, kurie paskui po kurių metais išvažiavo į Australiją gyventi. Čia, reiškia, sakysime, labai vat įdomi nuotrauką, niekas nežinojo, reiškia, padėjo identifikuoti, remiantis šitą nuotrauką, reiškia, kągi laikė Jonas rankose. Čia yra Brazaičio dukra Marytė. Va, o čia jisai susirinkęs buvo, reiškia, su savo atitininkų sendraugiais, mokino juos partizaniškų dainų. Kelinti čia metai? Čia yra 48 metai. 8 metai, dar čia dar, kaip sakyt, pradžia ten pačių mokyklos. Čia tik kai atvažiavosi, pirmieji atvažiavimai, reiškia, žinai. Informacijos vakaruose apie rezistenciją Lietuvai, jos mastus, apie teroro mastus yra labai mažai. 47 metais, aišku, kad dinamiškai keitėsi situacija. Fragmentiška informacija, galvojant, kad rezistencija arba yra labai maža, arba tiesiog visiškai netitikdavo tą informaciją realios padėties.
kas gydėjosi okupuotose kraštuose. Kai lietuviškos organizacijos galiausiai vat, pamatė tikrą rezistentą, tikrus rezistentus, kurie atstovavo realiai rezistencijai, patys kovojo su ginklų rankose, jų atnešta informacija, kuri buvo nepaprastai reikšminga. Ir vat šitoj vietoj jau Juozas Lukša tampa šiek tiek kitu. Jisai būna ne tik rezistencijos atstovas, tai čia jau lietuviškoms organizacijoms, bet ir ekspertas šitos srities. Juozas Lukša vertindavo naujai atvyks arba norinčius atvykti žmonės, ar jie gali būti sovietinio saugumo agentai. Turiu pasakyti, praktiškai neklystamai identifikuodavo tuos agentus ir užkirsdavo tolimesniam skverbimuisi į vakarus. O šitas albumas iš Nijolės? Ar... Iš Nijolės. Čia jų vestuvinės nuotraukas. Juos tuomet su tokie prelatas Krupavičius, Juozas Brazaitis, kai buvo, kaip aš sakau, pulkė. Jos pusėserė Ugnė Karvelytė. Ir tik tai turėjo jos pabrolys būti Julijonas Butėnas. Bet jis negalėjo išvykti iš valdybos mokyklos. Tai va, tai čia jau paskui jų, reiškia, tą povestuvinį savaitį, kaip aš sakau, reiškia. Bet mes matome jos gyvenančius, kalbančius, bendraujančius. Tai, ir realiai čia Nijolės pačios ir suklijotas, ne? Nijolės pačios, jo. Ir va čia netgi Nijolės pačios fotografuota. Čia jis rašymo reiškia, bet kaip, nu, kaip sakyt, vertingai padarė, protingai, kad va užfiksavo, kiek dabar mes turim šito dalyko. Reikia suprasti, kad jisai ne šiaip buvo, na, paprastas ryšininkas tarp rytų ir vakarų arba iš okupuotos Lietuvos išvykęs ir ne vieną kartą, kelis kartus į vakarus. Bet jis taip pat jau 50 metais puikiai suvokė, kad jis yra vienas iš turbūt nedaugelio likusių vadų ir turbūt vieno aukščiausių vadų, kurie apskritai, na, likusi dalis tų kovotojų už Lietuvos laisvę tiki. Tai šia prasme jis ne tik ir tų žmonių negalėjo palikti, na, jų tikėjimo sugriauti. Bet jis svarbiausia negalėjo sugriauti pačio savęs. Kaip jisai būtų pažiūrėjęs pats save į save už 20 metų. Na, jis galėjo, be abejo, jis galėjo likti ir tikrai turbūt niekas nebūtų jo pasmerkęs. Bet jisai pats save būtų pasmerkęs. Ta sunki psichologinė prasme sau pačiam nuodėmė, kaip aš galėjau, kodėl aš iškeičiau, na, galbūt, tarkime, savo brolius į jauną žmoną, į lengvą gyvenimą. Jie ten, o aš čia. Būtent būtų privedę prie turbūt labai gilios psichologinės krizės žmoguje, ta prasme, kai jis, na, tai kokia jo tapatybė tada, ką jisai pasirinko, kur jisai sėdi, nu, taip grubai ištariant, reiškia, kažkur tai egzilyje, valgo keptą vištą, užgerinėja vyną. Tai pačiam žmogui tai yra nepakeliama našta. Žymiai lengviau priimti sprendimą ir pasakyti, aš grįžtu. Jis nebūtų savęs ištvėręs, nebūtų galėjęs su savim likti pats vienas, jeigu būtų pasielgęs kitaip, jeigu būtų likęs užsienyje. Žinoma, kad slaptos tarnybos, kokie laikai bebūtų, visada nori turėti daugiau ir papildomų informacijos šaltinių. Ir šiuo atveju prasidėjo šaltajam karui. Norėjo žinoti, kas už geležinės uždangos, kokia tikra informacija, neefektyvi, žinojo, kad dezinformacijos srautas iš kitos pusės yra didelis, bet reikėjo tikros informacijos. Reikėjo žmonių, kuriais galima būtų pasitikėti. Na, čia be abejo galiausiai būdavo identifikuotas Juozas Lukša, taip jisai norėjo sugrįžti į Lietuvą, norėjo tęsti kovą. Ir, na, šita situacija pasinaudota, galvojant, kad galbūt bus papildoma informacija, prasidėjo Korėjos karas, reikėjo daug žinių, kas vyksta Sovietų Sąjungos viduje. Tai yra, visas pusės domino tas karinis aspektas, realybė. Čia mes turim visus filmuotos vaizdo medžiagos fondus. Ir tarp jų yra ir labai svarbus dviejų asmenų prisiminimai. Tai yra Klemenso Širvio sakalo, kuris buvo Lukšos bendražygis,
grįžimo į Lietuvą metu, 50 metais, jie kartu desantavosi, ir Povilo Pečiulaičio Lakštingalos prisiminimai. O Povilas Pečiulaitis Lakštingalas, Lukša praleido paskutinės jo kovos ir gyvenimo dienas ir kartu ėjo į tą operaciją, kurioje Lukša žuvo, o Povilui Pečiulaičiui tiesiog apvaizdos dėka pavyko išvengti suėmimo tuo metu ir pabėgti. Ir jisai būtent 2007 metais, likus lygiai vieniems metams iki jo mirties, mes kartu su jo apvažiavome visas vietas, ir Lukšo žuvimo vietą, ir jo prisiminimo yra filmuoti būtent tose vietose susijusiuose su žutimi. 2001 metų žiemą man teko susitikti su Klemensu Širviu Kybartuose, važiavau pas jį į svečius. Jis jau buvo labai silpnos sveikatos, žmogus ant patalo, prižiūrimas giminaičių ir kaimynų. Nežiūrint to, mes turėjom labai produktyvų, ilgą, 2 valandų pokalbį apie jo kovos kelią. Klemensas Širvys gana detaliai papasakojo savo prisiminimus iš žvalgybos mokyklos Vakarų Vokietijoje, apie jo pažintį su Juoza Lukša, apie kelionę ir desantavimas Lietuvoje, apie jo partizaninį kelią. Jo paties buvo labai didelis noras palikti tuos prisiminimus ateities kartoms. Žvalgybos mokykla mane užprašė, kad važiuočiau kartu su juo, jau jis buvo to mokyklo. Tai buvo Benas Trumpys, Rytis slapyvardė. Jis atvažiavo pas mus į kuopą, man jis išaukė iš kuopos. Sako, kas klausiu, sako, ar nenorėtum biškerį pasimus su rusai, sako. Sakau, būt ne pro šalį, sakau. Tai sako, jeigu taip, tai sako, važiuojam pas manim kartu, sako, į mokyklą, praeisim mokyklą, sako, ir paskui važiuosim į Lietuvą. Biškerį rusam padu, sako, padėl gyti. Šaukė Rytis su Lukšu. Frankai, sako, kur tu? Tai čia mes, čia, mes čia, sako. O, sako, medį sėdžiu. Jie paskui atėjau žemį, prožektoriai šviečia dar į viršų, nu ką tu, sako, visko švieči, nešvietė, sako. Tai aš dar nežinau, kokius 4 kartus tap vis palimpavau, kad vis šaką, tai po vieną, tai po kitą šaką, vis nulauždamas, vis po truputį išsėdavo žemyn ir atsisėdavo ant klyno. Jeigu jie vyrai buvo apmokyti ir žino, kaip leisis ant medžių, tai vis tiek paraštas prilaiko, leidėsi gan lėtai. Ir tas, pirmiausia, tai pasitinka minkšto šakos, tai tai tas minkštas šakas paruošęs savo kūną, tam smūgio prieimimui kažkaip tai gan minkštai nusileidę, aišku, pasikabinę ant medžio, paskui jau kitos problemos, kaip žemė pasiekti, tai jau ir šiais laikais, kas atlikinėja šuolį paraštai, ypač pirmą šuolį, tai jau mes jį laikom kaip pažengus į didvyriškumą, į aktyvumą gyvenimo. Tų laikų šuolis žemo aukščio su nevaldomais paraštais naktį į mišką tikrai buvo sudėtingas. Konteinerį ieškojom, neradom, paskui Juozas sako, matį per kūną, sako, einam jas, sako, užėjai, sako, toj, sako, rusai, sako, da čia patvarky, sako, viskas, reikalo, sako, varu iš čia. Matį per kūną, sako, tą konteinerį, duosim, sako, žinę vietiniam čia žmonėm, iš čia uždienus, iš suvarkijos, kad suieškotų tą konteinerį, paimtų, reiškia, ir aparatūrą nors atsiūstų mums. Ta radija buvo siūstuvės, buvo pas mus ant pečių kuprinėse. Tai mes jį ir atsinešėm čia į Kazlų Rūdos miškus. Čia
turime mes kelias nuotraukas, kuriuose yra užfiksuoti Klemensas Širvys Sakalas, Juozas Lukša, Benediktas Trumpys. Šiek tiek galime apibūdinti, kokius ginklus jie turi, ką jie savo rankose laiko. Tai jeigu žiūrėsim iš kairės į dešinę, tai Širvys prie ekipuotės diržo segi kabūrą, kurioje yra tikėtina pagal smulkes detales galima sakyti vokiškas pistoletas Walther P38. Centre stovi Lukša. Matome, kad jis laiko savo asmens ginklą ant pėties, bet bent jau iš vamzdžio galo elementų mes galim spręsti, kad tai greičiausiai yra vokiškas automatas arba pistoletas kulkosvaidis MP40, galbūt ir MP38. Na ir šalia jau Benediktas Trumpys, jisai pasikabinęs čekoslovakišką pistoletą kulkosvaidį. Modelis yra taip vadinamas, na, greičiausiai čia yra 25. Apkaba šoviniams 40 šovinių. Visų trijų partizanų šaulių, reiškia, ginkluotė, turi tą patį kalibrą, tą patį šovinį, reiškia, jie gali keistis, jie turi tą patį šovinių arsenalą ir visa ta sistema yra unifikuota. Pagrindiniai nuotraukoj mes matom visus tris partizanus dėvinčius amerikietiškas lauko kepuraitės. Viena labiausiai išplitusių amerikiečių kariuomeniai aprangos detalių. Dėvi kelnes ir čia greičiausiai yra lauko uniformos kelnes, vėlgi 1943 metų modelio. Dėvi tokius batus 43 metų, jos vadino modifikacija N43 ir aiškiai, odiniai batai su tokiais dirželiais ir čia užsiveržia, užsifiksuoja pagal koją, na, koviniai arba kariuomenės batai, taip vadinami, reiškia. Diržai amerikietiški, 1936 metų modelio. Ant vėlgi ekipuotės diržų yra amerikietiškos MK2 antro pasaulinio karo laikų puolamosios granatos skeveldrinės ir šiuo atveju mes matom tokius specialius laikiklius, su užsegimu padarytus, sunku pasakyti, ar tai pramoniniu būdu buvo gaminami, ar nes man pačiam neteko aptikti. Ir kita vertus matom tokia atrodo smulkmena detalė, bet pati granatos svirtelė, jinai išlankstyta pagal, kad jinai netrukdytų, reiškia, užsegti ir prisegti tos granatos pridiržo. Tai reiškia, vėlgi, kažkuo tai modifikuota, kažkas, reiškia, tą svirtelę specialiai išlankstė, tam, kad pritaikyti vat, būtent tokiam nešiojimo tipui. Lukša dar ant kaklo pasigabinė žiūronus, tai greičiausiai vokiški. Ernsto Leico gaminti įmonė įkurtoj ir tokia miestelė Vezlaras, miestelis vakarų Vokietijoje ir tų žiūronų ten aibė buvo prigaminta, tai kariuomeniai skirtus žiūronus kaip tik vokišką gaminį turi Juozas Lukša. Ta ginkluotė keliauja iš rankų į rankas. Kitoj nuotraukoje jau matom tą patį čekoslovakišką pistoletą kulkosvaidį jau laiko savo rankose ir Lukša. Artimesnė būtų šita versija, kad jisai tiesiog iš savo kolegos, savo bendražygio paėmė ir tai nuotraukoje jisai papozavo būtent su to kitu ginklu, o greičiausiai pats kaip šitoj pirmoj nuotraukoje jisai turbūt turėjo rankose vokišką pistoletą kulkosvaidį MP40. Nusileidus partizanams desantininkams, jie neturėjo laiko susirasti visų konteinerių su įvairia amunicija, su daiktais, su ginklais ir, kaip bebūtų liūdna, tie konteineriai pateko į saugumiečių, į KGB rankas. Dabar istorikam tai gali, pavadinkim taip, teikti džiaugsmą, nes saugumiečiai tuos konteinerius ne tik tai, kad detaliai išanalizavo, bet ir detaliai išfotografavo. Kad mes dabar turime visai kokybiškas nuotraukas su konteineriuose buvusiais daiktais. Ir tai yra didelis penas, pavadinkim, rekonstruktoriams, kurie
žino, kaip tie daiktai atrodė ir kokių daiktų ieškoti tam, kad jie galėtų pilnai atkurti partizanų ekipuotę ir susirinkti visus daiktus rekonstrukciniams scenoms. Pusantrų metų darbas. Išsiaiškinom daug labai įdomių dalykų, ko galbūt ir istorikai netgi nežinoja. Tarkime, vienas iš tokių įdomių aspektų, kai pristatome, kad šnipas Juozas Lukša, kaip ten rašoma, su savo bendražygės atskraidino 30 Petri firmos laikrodžių. Tai tie Petri firmos laikrodžiai, mums nepavyko jų rasti tokių firmų šveicariškos. O pasirodo, tai buvo Petri cigarečių dėžutėse, tiek Petri, tiek Kolombo Šlakvat cigarečių dėžutėse supakuoti šveicariški laikrodžiai įvairiausių firmų, įvairiausių gamintojų. Gana prabangus laikrodžiai, nėra kad visai pigus. Kai kurių kitų daiktų istorijos labai įdomios, tarkime, garsiosios kuprinės, kurios buvo gaminamos Müncheno Saleva garsios gana kuprinių firmos gamykloje. Mes pakartojame tų laikų desantą iš Vokietijos kuprinio į Lietuvą. Taipogi su lietuvių bendruomenės pagalba, kaip ir Juozas Lukša su savo desantininkais. Ir yra iš tikrųjų daug įdomios ekipuotės, kur irgi ne visi istorikai galbūt buvo atkreipę dėmesį ir parašiutai, tarkim, desantavimus, jie kamufliažiniai buvo, krovininis parašiutas, baltos spalvos. Pavyko smulkiai išsiaiškinti, atkartoti, tarkim, baterijų dėžutės, kadangi jų originalių nėra išlikusių, tai vat irgi tam tikras rekonstrukcijos etapas, kaip patys turim pagaminti daiktus, kurių jau neina įsigyti. Tai va, tokiu būdu daugelis daiktų, sakykime, kurie buvo kažkur tai MGB prarasti, išvydo dienos šviesą, kad žmonės galėtų, ar jaunimas, bent jau įsivaizduoti tą prarasto krovinio mastą. Aišku, čia ne visi daiktai, čia tik tai, kas į tą nuotrauką buvo pakliuvę, tų daiktų yra daug ir daug daugiau. Įdomi yra šių eksponatų patekimo į muziejaus fondos istoriją. Maždaug 2000 metais į mane ir į mano tuometinį kolegą Richardą kreipėsi žmogus, kurį galėčiau pavadinti kolekcininku. Ir šias radijos stoteles, to kolekcininko žodžiais, jisai gavo tiesiog dovanų iš Suvalkijos moteriškių. Iš kur jos gavo šitas radijos stoteles ir kiek metų pas jos buvo, jau patikrinti nebegalime, nes tas asmuo senokai emigravo ir būtent jo dovanojimas šių daiktų muziejui buvo ir susijęs su emigracija. Ir labai įdomu tai, kad mes šiuos eksponatus galime lyginti su KGB nufotografuotomis konteinerio dalimis, tai yra KGB fotografavo tai, ką rado konteineryje. Ir mes matome, kad jos yra praktiškai identiškos. Tikėtina, kad tai yra radijos stotelės, kurias naudoja partizanai. Tai yra kito konteinerio, kuris nepateko į KGB rankas turinys. Aš jau buvo, eidavo ryšys, apie pusės ryšys geras eidavau. Mes ateidavom, reiškia, taip, demonas sukdavo generatorių, dūmas ir čigūnas stovėdavo sargybui. O aš dirbau, marzę moždavau. O kas parašydavo esmę turinį, pačių telegramų priežasčių? Lukša. Juozas Lukšos informacija parodė, kad realybė šiek tiek kita, kad iš principo Sovietų sąjunga vengė didelio konflikto. Dėl to, kad nėra pasirengusi. Tuo metu tai buvo faktas, tai buvo 51 metai. Sovietų sąjunga tikrai tuo metu nebuvo pasirengusi dideliam konfliktui. Jie buvo pasirengę ten po 14 metų, bet tuo metu jie nebuvo pasirengę, jie vengė to. Ir Korėjos karas, taip jie jame aktyviai dalyvavo, demonstravo, kad imsis visų priemonių, tačiau didelio konflikto jie iš principo vengė. Tai būtų labai svarbi geopolitinė išvada,
bet dėja Lukšos informacija nepateko į reikalingas rankas. Pradėta vertinti, kad galbūt tai irgi ne visai tiksli informacija. O tas suabejojimas tom pačiom vakarų tarnybom vėl padarė nemažos žalos. Pabartupio kaimas. Kaip ši vieta atrodė lygiai prieš 70 metų? Liudininkai sako, kad panašiai. Ūkininko suartas laukas rėmėsi į mišką, o jo pakraštys išvagotas gilių melioracijos griovių užpildytų vandens. Vyksta renginio repeticija. O tuomet miško tankmė slėpė slaptos operacijos dalyvius. Prieš 70 metų šioje vietoje sovietinių saugumiečių, kariškių ir išdavikų kulkos skriejo į partizaną, kuriam bus lemta tapti pasiaukojimo tėviniai simboliu. Prieš 70 metų tolimoje Čikagoje skaitytojai atvers spaustuvės dažais kvepiančios knygos Partizanai už geležinės uždangos puslapius, o Pabartupio kaimo pakrašty, pamiškėje, žemė sugers knygos autoriaus kraują. Kažkas skaitys laiškas su Juozo Lukšos padėka. Jums ir visiems, kurie savo pastangomis prisidės prie šios knygos pasirodymo, tariu partizanišką ačiū. Vilniuje į slaptą bylą numeris 5 bus įsekti paskutiniai lapai. Mes matome MGB operatyvinės suvestinės, kuriuose Juozas Lukša Simono 21 metų gimimo jis buvo, žodžiu, nužudytas įvykdžius kombinaciją, dalyvaujant anksčiau paimto gyvo Amerikos žvalgybos šnipo Gardenio. Tai yra Gardenis, tai yra Jono Kukausko slapyvardis. Vis tik tai kiek Lukša nebuvo Lietuvoje? Beveik 3 metus. Beveik, be poros ten mėnesių, 3 metus. Žinoma, jisai galvojo, kad situacija bus pasikeitusi ir pasikeitusi, ko gero, dramatiškai ir nenaudinga rezistencija likme, bet ko jisai nežinojo ir negalėjo žinoti, kad sovietinis saugumas jau taikys ne tik įprastus agentūrinius metodus, kaip su Juozu Markuliu, mėginamas įkišti savo vidinį agentą į rezistencinės organizacijas, bet kad atsiras agentai smogikai, persirengę partizano uniformomis. Jam aišku, kad pasakė, kad tu gali susidurti su persirengėliais ir perverbuotais partizanais, kad agentai tokie smogikai su partizano uniformomis egzistuoja, kad yra daug daugiau pavojų, negu buvo anksčiau aktyviam rezistentui. Jo atžvilgiu tos operacijos buvo vystomos, siekiant, kaip sakoma, patekti jo aplinką ir galiausiai jį sunaikinti, tačiau pats Lukša iki tol nebuvo susidūręs. Vienintelis pirmas susitikimas ir buvo tas lemtingas. Kada Lukša su savo bendražygiais nusileido, sovietų saugumas net ir nesužinojo šito įvykio, kaip sakyt, laiku, nieko jo nelaukė, nieko, taip sakysim. Tik tai po kelių mažok mėnesių susivokė, kad jisai jau yra atvykęs į Lietuvą. Bet jau tada, kaip žinot, žuva kiti partizanai, jau randa dolerius, jau jis supranta, kad kažkoks tai yra ryšiai. Na, aišku, tada mes tos pajėgos, ieškoti kur, kaip. Ir aišku, jie turi duomenų, kad atvyks antras desantas ir 51-ais atvyks antras, tai Jonas Kukauskas ir Julinijos Butėnas. Bet jau kaip juos nusileidžia, tai jie jau sužino iš karto, nes ten kaip vienas žmogus sivėjas pamato per langą prieš užmigdamas, kad nusileidžia 3 parašiutai,
Tai jie paskui perduoda šeimininką, o šeimininkas tų namų yra saugumo informatorius. Nu, tai va taip ir mes tos didelės pajėgos ten apsupėmi miškai iš lėktuvo, sekamos teritorija, kas naktį nekurena laužų, ten pajėgos, bet neranda. Randami jų daiktai, bet neranda. Jie nueina pas tą, būtent sakalai atskrido pagal tą parolį, pas Viržaitį. Būtėnas, bunkerį tam Būtėną žuva, Kukauskas paimas Gygmas, ir dar paimamas tas trečias, ne, žuva partizanas tas beržas, Višai. Bet esmė tame, kas saugumo rankose atsiranda. Atsiranda žmogus, kuris Juozą Lukšą asmeniškai pažįstami iš vakarų. Jono Kukausko baudžiamoji byla. Na ir byloje atsispindi pagrindinė informacija, jog vis dėlto Kukauskui už jo nuopelnus, na, aš turiu omeny žodį nuopelnai sakydamas, tai yra sovietinių represinių struktūrų atžvilgių nuopelnus. 56 metais baudžiamoji byla buvo nutraukta, bet tik 56 metais galutinai, atsižvelgiant į tai, kad jisai, na, kaip pasakyt, dokumentuose yra įvardinama tai kaip teigiamą elgesį ir sąžiningą požiūrį į jam pateiktų užduočių vykdymą. Žodžiu, jam visos už Lukšos faktiškai išdavimą, jam buvo atleistos visos sovietų valdžios atžvilgių vykdytos nuodėmės. Mes atėjom nuo to miškelio, nuo Žalgirės, iš ano krašto, nuo Mauručių. Nuo Mauručių krašto iš Šilėnų, ten susitikom Spyglį. Ir tą atsiųstą ryšininką Kukausko. Ir pagal žemėlapį jis man nurodė, kur yra susitikimas su Kukausku. Mes atėjom keturiese. Du paliko mano anam kampe. A Juozas sako, būdu Povilai, einam į susitikimą. Jeigu, sako, Kukauskas nepaimtas, mes jį susitiksim, jeigu paimtas, tai žūsim. Taip. Pirmiausia, prieš susitikimą einant Kukauskas parašė jam raštelį. Ką jie valdė, kurie buvo vakaruose. Išdėstė viską teisingai ir Juozas sako, viskas pasakyta labai teisingai. Anot Kukausko, kad jis dar sunervino visus tuos pasalautojus vienu frazę. Lukšos gyvo nepaimsi, nes jis turi granatą. Galbūt jis tai pasako, gal nebus, nes paim gyvą žmogų, kuris pakabinės granatą, bet kada gali. Tai gali dar labiau sunervina tuos pasalautojus, irgi nervus įtempia. Turiu pasakyti, 51 metais sovietinės saugumas praktikos turėjo, kai paima gyvus arba perima ir išnaudoja savo interesais. Ta jie jau buvo išbandę Latvijoje, Estijoje, Lietuvoje su MI6 pirmaisiais agentais, bet žinojo, kad pasirinkimai pas tokius rezistentus, kurie nusiteikia kovoti ir nepasiduoti, yra vieninteliai. Dėl to visada apsidrausdavo. Tai va tas agentas užveda ne ant Kukausko, Juozas Lukša užduoda klausimą, kuris startas su Kukausku. Kukauskas neatsako, kodėl jis neatsako, koks jo motyvas, ko jis tai neatsako. Kad jis... Bet jis, ta prasme, jau netoliesi buvo. Jo, ne, ten kažkaip per kelis metrus visi buvo sėdės. Bet jis papuolė ant to agento kranklio, o ne ant Kukausko. Ir dabar ties Juozas pasaukė, tu čia, Zykai, tu čia. Ką jis jam atsakė ir juos agriebė čekistai matytas, atsidarė pirmiausia ugnį į čekistus. Nu ir tuo momentu atsidarė čia iš tų apkasų, tų kanalų, keli desėtka automatų. Ir tada kas ten pradeda šaudyti, jau sunku pasakyti, bet tas agentai pradeda šaudyti, visi kulkų spiečius, kaip sakyti, iš vienos ir kitos pusės ir aišku, Lukša pakerstamas kulkų. Bet kas įdomiausia, apsupta teritorija apie 600 kareivių maždaug. Pečiulaitis ir kiti du partizanai pavyksta pasiraukti. Aš šokau trauktis man šito ūkininko. A čia buvo arimas, toks arimas šlapės rudenį. Vėl aš leidžia šitas raketas, aš vėl guliu į arimą. Aš visas purvinas buvau, tomatas mano užsikišo, viskas dumblu. Atėjau šito ūkininko, kiti rusai suko. Iš kitos pusės jau čia suko šitą vietą ir jie savę susišaudė ties tą sodybą. Jie aš gavau prasprukti per tą sodybą.
Jeigu jie būtų mėginę iš tikrųjų paimti jį gyvą, apsupimo situacijoje jie nebūtų atidengę jokios ugnies, tiesiog būtų stengęsi blokuoti tą vietą, kuri buvo pakankamai aiški, užkirsti visus kelius atsitraukimo ir stengtis visais būdais pasiekti, kad jisai išnaudotų, pavyzdžiui, šaudmenis ir taip toliau. Bet tokių pastangų visiškai nesimato. Daiktų, kurie buvo paimti jį nužudžius, netgi komjaunimo bilietas Samuolio Antano vardu. Pažyma medalį už pergalę, jis matyt Samuolium, kaip Antanas Samuolis buvo. Dokumentai tie Samuolio, jie greičiausiai iš vakarų paruošti buvo, ne? Ne, čia jie Lietuvoje suklastuoti. Nes Samuolis buvęs kaip irgi komjaunuolis, žinau, ginkluotas komijos, dabar net nepasakysiu, kokiam lygiai žuvęs, bet čia vietoj pagaminta tie dokumentai. Ataskaita yra, kad paimtas MP38 pistoletas kulkosvaidis, kad paimti Browningas, kad paimta ta granata, na ir ten išvardyta protokolė net 60 pozicijų, ko ten paimta. Dokumentų paimta visokių, pažiūrėjau, nuotraukos kažkokios, ten jie neatpažįsta, sako, moters ar merginos dabar rašo nuotraukos, ten kažkokių vyrų nuotraukos, jie patys neatpažino, galbūt ten iš vakarų atvežta tas nuotraukos. Kažkokie tai dokumentai, iš kur ten gauta, kam ten sužyti tokiu. Kažkas gal ten jam suprantama viskas supranta, kas ten buvo, bet kaip sakyt, bet paėmus be komentaro ten būtų neaišku. Partizanai, rezistentai, juos du lūkšai pagrėti. Ir tas mano paskutinis iškis, mano kūrinys. Vat aš tą knygą galvoju, vis kur ten jūs seku, tai Marijampolė, tai Prienas, galvoju, reiks kažkur nuotraukos susitikom. Tai va, tai paimta akis iškiai iš tos iškiai nuotraukos, kur yra gimnazistas ir tarytum žvelgia į tave. Labai įdomus yra, iškia, dailininko Donato Inio paveikslas, nutapytas tarytum virš bunkerio kylanti partizano dvasia. Veikla apie jį patį, apie jo atminimų įamžinimą, apie žmoną, apie brolius, reiškia, ir kitas veiklas yra. Pasakiusi labai gražius žodžius į pati Nijolė, netgi jos cituot galima žodžius, kad mirti už laisvę yra mūsų pareiga, jei kitos išeities nėra. Lukšos kelias tai yra ne tik didžiulis motyvacinis pagrindas, bet tai dar yra puiki mokomoji priemonė.
kaip reikia planuoti ne tik žvalgybos duomenų surinkimą, bet ir paskui operacijų planavimą pagal juos ir jų įvykdymą nuolat besikeičiant sąlygoms, vykstant išdavystėms, vykstant infiltravimams. Tai yra labai gili ir puiki kovinė mintis, ko mes galėjom šio pasimokyti. Ta knyga atskleidė, kad galima kovoti su bet kokiu priešu, kokio dydžio jis bebūtų. Bet galima kovoti sėkmingai ir, aišku, pagrindinis laidas sėkmės, pagrindinis tiltas tai yra visuomenės palaikymas. Tautos valia priešintis ir yra esminis dalykas. Tai turi būti nuolat ugdoma. Geriausiai tą ugdyti pavyzdžiais iš mūsų protėvių kovų, iš mūsų protėvių ryšto, iš mūsų tautos kovinio geno. Mums reikia būti nuolat budriem ir budėti. Ir čia tik galima prisiminti romėnus, kurie sakė si vis pacem parabelium. Perfrazuojant, tai reiškia, jeigu tu būsi pasiruošęs, nelabai kas norės prie tavęs lysti.